Nutupus. Stop.
kambarį nėra ir sienos, neatsirems jie nei... Vienas. Vienas. Kiek kambarį nėra? Grindų. Jei kambarį nėra grindų, ant jų kaita neplėši. Pelių. Pakis. Vaikai, ar čia gyvena tas Ramonauskas? Žiūrėkit, kaip užėjusite. Į galinės įvartinį atrakintą. Jis panašus į durų raktą, malonu tai aš. Įkirmi naktį dirbų kapelę. Jis išlenda be žvaigždžių naktį. Jis išlenda be žvaigždžių naktį. Iš urvo, iš tamsaus plyšelio. Wow! Praraktą išslėdė skilutę. Dulkės krienta jis iš niekur. Jis šliaužėjo po tavo būtą, jis šliaužėjo po tavo būtą. Be garsą tartum dirbo ir sliekas. Apla! O, ak, negyvenimas akvargas. Paslendęs tamsoje, bekiai. Vienas, du, trys. Jis velka tavo rankų darbus, jis velka tavo rankų darbus. Ir šiluma namų jis velka. Hei! Susu! Susu! Umai, Jesusu! Umai! Alakuoji! Sisi! Yeah.